Pažiūrėkim, kas čia gausis iš jo. Nu, tiksliau, pabandykim užkurti. Aišku, kurių mišinius greičiausiai reikės tikrai pakoreguoti. Čia net, nu, net negreičiausiai faktas, kad reikės, nes vėl nėlgi pasikirti, vakumai įsilbimo kolektoriai pasikeitė ir tiesiog viskas susijaukė su kurų mapu. Tai kai tik užkursim, reiks greičiausiai pakoreguoti šiek tiek. Iš karto galim atsiversti tą lentelę. Tai vakar pralėkėm biškį ir tokių žodžių nelabai man patinka dalykai, tai kad panašu, kad čia labai didelis overlapas yra nustatytas šitam žodžiu, nu šitiem velenėlėm. Reikės pakoreguoti jį, sumažinti, nes nu čia tiesiog, nežinau, jeigu maža turba, tai gal gerai, bet kai didesnė, tai labai vėlai užpučia ir žemai sūkiai slavonas variklis būna. Tai jo, esmė, kad manau, kad sumažinsim overlapą gan stipriai. Ir kadangi pas mus turbo yra nemaža, tai ir viskas žodžiu velenai dideli, tai manau, kad nepritrūksime to oro ir aukštuose sūkiuose. Nes dabar jau overkillas toksai, manau, gaunas. Bet žiūrėsim žodžiu. Sustatėm žodžiu velenėlius. Persukom ten dabar per kokius 8 laipsnius grubiai pasivėlinu. Įsirbimo velenėlis, tai gavosi, kad overlapė sumažėjo, nes išmetimo liko vietoj ir bendrai paskui viską pankstinom, kad nu, būtų įsirbimas dabar šiek tiek pavėlintas, o išmetimas pankstintas. Tai esmėtame, kad tiesiog iš akies, nes vis tiek ant stabilio reikės kalibruoti. O bendrai overlapas dabar yra apie 60 laipsnių kūninio velino. Tai yra toks kaip ir visai neblogas variantas. Bent jau geriau, tai tikrai turėtų būti. Biškį garsiukų atsirado čia įdomių tokių ir grinai šitos diržo pusės. Dar ką pastebėjau vakar, kad diržas kažkaip nuvažiavo arti labai. Ir pasirodo, kad čia žodžius su tepalo sirpliu pas mus problema yra. Panašu, kad atsileido varščiukas ir prasisuko. Tikėkime, dar čia išgelbėjamas dalykas, tai nusimsim tą žvaigždutę. Pažiūrėsim, kaip tenkas, jeigu okay, reiks priveržti. Bet kaip nepriveržta, prasme, nu čia visas komplektas buvo tas, nu, uždėta jau ta žvaigždutė, jinai turi būti priveržta, aš netikrinau. Tai vat, reikaliukai tokie, kažkoks kosmosas. Čia esmė, kad viduje yra viskas prasukta, turi būti kantelis, ties kurio užsifiksuotų, čia yra viskas prasukta iš malto. Prasme, pjovo veržlę, nes neatsukau, nebuvo kaip palaikyti, ten žodžiu, nedaviršta buvo, ar kaip čia, kad man tiek išdaužė. Net nežinau, ką čia dabar su juo daryti, su šita šūdo krūva. Ten, aišku, irgi padilė bus. Aš šitą turiu, aš kitą, bet tai... Iš vis, kodėl? Nu, čia va, originalas, kaip atrodo. Grinai išplaktas anas, suvarytas viskas. Lemba pagamina pompą gaidišką. O gamintojas tai Aisin, tas pats, kas originalą gamina. Dabar, lemba, pats detalę pasigaminsi geriau veikys, negu nusipirkęs. Tipuolė gera labai. Išardėm žodžiu, nežinau, gal bandysim dėti iš seno siurblio tą ašelę, tik tai įdėti šitą naują korpusą, nes šitas korpusas yra išdėlęs senam visam siurbly. Jo, užknis, žodžiu, nesąmonį, tokia visiška lygioj vietoj, čia net nemoninta vieta. Okei, išsardykim šitą reikalą,
pažiūrėsim, kiek ten blogio yra padaryta, galbūt netyčia aš prasisuksiu tik tai ašelę pakeisdamas nuo tą rotorių, būtų labai miela. Pumpukį ant stalo ir žiūrim, ką mes čia turim. Tai tas rotoriukas, nu taip atrodo iš pirmo žvilgsnio, kad čia viskas yra ledas, jokio čia nieko nėra, bet jeigu įsižiūrim, galim matyti, kad čia kraštai vat, yra tokie pagavę. Nu, esmė, kad jiem nelabai patiko. Nieks čia niekur neužvėlė, tai čia yra belikaip gerai. Aišku, ir pačiai tepalo pompai užvelti yra challenge'as visai neblogas už tai, kad nai, nu, tepale pati pompuoja tą tepalą. Bet, nu, esmė, kad kažkas nelabai. Tai išsimsim mašelę, dar pažiūrėsim, kaip čia tie viduriai. Tiesiog, va tai, va, manau, turėtų nai išsiimti, bet kažkaip nai sėdi gan standžiai. Jo, čia turim biškį pavėlimų vaizdą. Nieko čia nebuvo grandioziškai užvelta, bet pradėjo velti ir esmė, kad nu, sunkiai sukosi, nes čia žiūriu, kad čia kažkaip per sunkiai jisai juda tas drantatukas. Tai jisai problemam ne ta, kad jisai rėmėsi pasirodo, o ta, kad jisai čia pradėjo velti. Tai ar čia tolerancijos negeros buvo, ar kas čia, aš nelabai susigaudau. Net čia net neįvėlimą, atrodo, net negalėtum pasakyti, nu, bet esmė, kad matosi biškiai. Ir ypač ten aliuminija irgi yra vykę reikaliukai matosi. Pabandom rotoriuką paimti iš originalios senos pompos. Viskas kuo puikiausiai, lengviausiai sukasi. Pamatuosim tolerancijas. Nu, aišku, šitas yra senas, originalus, jisai yra padilęs. Nors čia šita vieta, pavyzdžiui, yra nedirbanti, tai ją pamatuosim. Ir sužinosim, kiek turėjo būti originaliai. Ir tada pažiūrėsim šį čia, ką rodo. Tada, nu čia to vidaus nelabai turiu aš su ko pamatau tokio mažo diametro. Bet kokiu atveju mums kas belieka, tai bandyti šitą įdėti. Senos pompos rotoriuką, jisai viskas su juo ok. Pravažiavęs kokį 105 štukų. Ir manau važiuos, to labiau, kad mes su originaliu irgi rotorium, nu to ta visa pompa dar senesnė, dar ten 200 štukų ta pompa buvo pravažiavus. Tai su tuo mes varėm ir čia, kiek čia mes porą sezonų su to starletu pralikim be jokių problemų. Rotoriaus dalis vidiniai kaip ir ok atrodo, viskas, nu, suprasme, nestringa. Nu, čia šiek tiek matosi pavėlimas. Pamatosim dar, kiek čia yra iškilę. Ar panašiai kaip originalas, ar jeigu, pavyzdžiui, daugiau iškilę, reiškia, jį per daug spaudžia. Nu, čia, žodžiu, apgalvot reikia variantus. Išsimetavom tos visus čia rotorinius reikalus. Esmė, kad šitas yra šiek tiek vos žemesnis, tai šiuo atveju ir mums gerai, štai kad jisai turės didesnę toleranciją. Aišku, tepalo mažiau, sakykime, perpumpuoja, bet čia dėl tiek, tai ten nebus tikrai skirtumo didelio. Ir, nu, esmė, kad jau geriau saugiau, negu kad ten to tepalo daugiau, tuo labiau, kad mums jau pakankamai pumpuoja to tepalo, bent jau, aš taip manau. Žodžiu, dėsim šitą seną rotorių, šiaip nieks nesudėlė ir aš žiūrėjau, toliau šitą šelį irgi minimaliai yra plonesnė, nu, tiksliau šitas virš, neatsimenu kažkokio diametro šitas lygiai. Tai taip, rotoriai, tai tokio pačio diametro viskas, tai dėsim tiesiog naują, tada naują dar į bukšliuką kaip tik turėjau užsisaugojęs, tai labai gerai dėsim čia tuos pompukės. Taip pat šitą irgi turiu veleno zapasinį riebukšliuką, tai žodžiu, labai viskas čia bus gerai ir galėsim šiandien ir surinkti. Pompa Frankensteinas surinkta ir kažkaip aš įtariu, kad čia viskas bus labai gerai. Išleidom tą paliuką iš starlito, dar per sietuką perleidau, tai žodžiu, jokių drumzlių nieko nebuvo absoliučiai, nu, ta prasme, kažkokių tai stambesnių gabaliukų ir ką. Viskas, žodžiu, čia kaip ir ok, manau. Šiaip padariau dar tokį minimalų moduką, tai pačios pompos to rotoriaus, žodžiu, briaunos, jos, nu, kaip iš frezuotos yra, tai aštrios. Ir esmė, kad kai pasiskersuoja jeigu ašelį, tai tada tos briaunos, nu, besisukdamos kabina ten korpusą pačios pompos, pavyzdžiui, ar šiaip, nu, esmė, tame, kad aštriai ima. Tai aš šiek tiek tas briaunas su švitriniu apėjau, kad, nu, vos būtų kažkoks užopalinimas. Ir tada žymiai sunkiau bus pragremšt ar užvelt kažką tai. Užsakiau dar naują diržą, nes tas anas biškytė paliko, už ant jo užbėgo ir man nelabai patinka jis jau dabar. Nu va, žodžiu, surinkom tą pompą, viską sudėjom, naujas diržiukas dar, nes tas, kaip sakiau, biškytė mirktelės tepale buvo netyčia. Ir dar perstatėm velinėlį, kaip matyt, per du dantis negu nuo mietkų, nu tai aišku, kai neoriginalus velinėlį, tai čia jau tos mietkos gal nusi pačiam reikės susikurt.
Taip pagal tą overlapą dabar padarėm nedidelį. Iš esmės tai kuo jis mažesnis, tuo tvarkingiau važiuoti ramiai. Ir žiūrim, kas bus. Dabar tikėkimės, kad bus vakumo daugiau negu 80 ar 70. Tiksliau mažiau, nu mažesnis skaičius, tai reiškia daugiau vakumo. Vakumas, nors ne, biškį daugiau vakumų. Aišku, čia per riebu dabar dar viskas. Mapas 60, o, žymiai geriau negu buvo anksčiau. Ir va, kaip matom, kad kadangi pompa neveikia aušinimo, tai jau variklis užkaito iki darbinės temperatūros. Nu, čia reiškia, stovinčiam vandeniu jau jisai užkaito iki tokios temperatūros, o neaišku, kaip, nu, smė, kad kai jisai necirkuliuoja, vienoj vietoj kaista taip, kitoj taip, tai aišku, dar kai yra vanduo, tai gerai, dar persiduoda ta šiluma kažkiek, bet jeigu, tarkim, su tuščia sistema, tai įsivaizduokit, ant kiek greitai jinai užkaista. Ir pačios gilzės, kurių aplink cilindrus, aišku, didžiausia kaitra gauna, nu, ir galvutį, aišku, bet esmė, kad jų niekas neaušina, ten aplinkui oras būna, ir pele kaip greitai, ta prasme, perkaista, jeigu be aušinimo skysčio, tai iš viso ten, nu, esmė, kad maksimum tiek, kiek aš čia dabar salė tą pakūrenau, čia minutę kokią, kad tiek ir galima tik tais kūrenti, jeigu be antifrizo, nes kitu atveju labai greitai gilzės gali susikraipyti, ir, žodžiu, visokių labai negerų dalykų pasidaryti. Žodžiu, bandžiau dar reguliuoti čia visai per pankstantį ir pavėlinti tą degimą. Tai dabar čia jau geriausias variantas, tai geriausias variantas kametai, kad eina važiuoti, nes, nu, ant žemų sūkių dirba ir vakumo to yra. Ir turba šiaip anksčiausiai užpučia, galima sakyti, nu, kaip ir okei. Būtų viskas, jeigu tą turbą neužpūstų ties, nu, tiksliau pradėtų pūst nuo 5 štukų ir pilnas būstas ties 6 štukom. Tai jo, mes tą ribotuvą nukelsim greičiausiai iki kokių 8000, gal ten 9, nežinau, kaip čia tas variklis gyvens ir kaip čia norėsis, bet vis tiek, ta prasme, su ja normaliai važiuoti jau nelabai įmanoma, tai ten tik tai iki drago aikštelės ten, nu tipo, gali važiuoti, bet turbos nėra. Su senais vėlenėliais ir žodžiu taip matėsi, kad neatsigauna jisai aukštuose sūkiuose. O su šitais vėlenėliais jisai atsigauna tik aukštuose sūkiuose. Tai žodžiu, esmė, kad turba per didelį šitą. Tikėjau, kad jinai vėlai išsipūs, bet netikėjau, kad ant tiek vėlai. Duosim paskutinį šansą šitai turbinai. Ir galit mane vadinti grybų nuo šiol, nes aš nežinojau, kad turi būti lapas prie vėlenėlių, kuriame parašyta, kaip reikia tiksliai pastatyti vėlenėlius. Tai žodžiu, esmė, kad aš jo negavau tų lapų, nes ten, žodžiu, perpakavau tą siuntą iš Amerikos, kai siuntė, nu, vėlenėlius ir dingo kažkur tas lapas, arba jau šis nebuvo, nežinau. Tai paprašiau tiesiog to pardavėjo, kad atsiųstų man kopiją, atsiuntė ir čia yra tiksliai pastatyta, kaip tiksliai reikia pastatyti tos vėlenėlius. Tai dabar mes tą bandysim ir padaryti. Ir pagal šitos visus žiūrėjau, tai esmė, kad gaunasi čia didelis overlapas. Ir jisai turi būti toksai, nu bent jau pagal šitą lapą ir kaip jie ten išradė ir nu taip išeina, kad taip veikia. Nusėmėm dangtelį ir dabar aš atsispausdinu dar vieną tokį ratuką, kuris puikiai sukonvertuos man laipsnius vienus į kitus, kad būtų tiesiog lengviau man. Tai dabar tiesiog mes žiūrėsim, kada čia kas spaudžiasi, pasistatysim dabar indikatorius ant šitų, supranti, kumštelių, kad stebėt, kada juos nuspaudžia. Pagaliau viską išstatėm, tai viskas pavyko puikiai, sakyčiau. Tai dabar bandysim užkurt, pažiūrėsim kaip vakumas, pažiūrėsim kaip dirba. Ir aš labai tikiuosi, kad jau kažkas gero bus. Dar galbūt pralėksim pažiūrėt, ar turba užpučia kažkaip tai biškį normaliau. Realiai nuo šito priklausys, ar mes tikrai dabar ieškosim dar kitos turbos, ar bandysim dar su šita gyventi. Aš čia gal nežinau, nes overlapas yra didelis šitų vėlenėlių, nu, tipo, pagal šitą visą datą šitą, pagal taip, kaip jį yra pagaminti, tai gali būt, kad turėsim ten brum darbą, supranti, variklio.
Nu, biškai žodžiu, pralėkėm, dar pabandėm pareguliuoti vėlinėlį, ten viskas šiaip. Pagal viską panašu, kad degimas vėlinėlių viskas ok. Vakumas labai prastas įsirbime, tai, bet čia, kiek suprantu, normalu, dar kiek žiūrėjau kitų mašinų ir visų dėliais vėlinėliais, taip pat ir problemėlį. Net ir jeigu stabdį panaudojus kelis kartus, kartais net stiprintuvas stabdžių normaliai neveikia, bet nu, esmė, kad jau, jeigu važiuojant ir paskui atleidus gazą, tai viskas ok, užsipumpuoja, bet jeigu ant laisvų dirba dėm paspaudai, tai būna, kad net normaliai stiprintuvas neveikia. Nu, esmėtame, kad jis ir be vakumo normaliai nesudaro. Tai turba užpučia nuo 5500 ir biškį bandžiau dar bus kontrolerį jungti, tai jeigu biškį pakėlus slėgį, tada dar anksčiau biškį užpučia. Štai, kad tas kontroleris padeda anksčiau užpūsti. Nu, esmė, kad maždaug ties 5300 užpučia tą turbą pilnai. Ir panašu, kad žodžiu jisai laikosi labai tvarkingai viršui su, nu, tie, ta gale, ko anksčiau mums trūko. Aišku, tas kasdienis toksai paprastas važinėjimas, tai susigadino stipriai, nes žemais ūkiais normaliai važiuoti neina. Nu, ta prasme, virš 2000 važiuoti galima kaip ir normaliai, bet nu, tiesiog, aišku, traukos nėra iki 5000, nes turba nepučia. O jeigu žemiau 2000, tai tokia būkybė užtieka tas overlapas didelis felinėlių ir gaunasi, kad nuo to oro normaliai nesutvarko normaliai viskas. Esmė, kad kompromisai yra. Tai dabartinis setupas, tai toksai kaip praktiškai reisinginis gaunasi, ne kas dieną važinėti, nu, ta prasme, kalbant apie patogumą. Bet matysim, pasivažinėsim, jeigu nepatiks, tai tada gražinsim kažką, tai ar tiesiog mažesnė šiek tiek turbą dėsim, tada tas kompromisas bus toksai kažkoks tais pasiektas, bet kol kas dabar tai taip. Ir dabar dar žvakutis išsisukom čia biškį pasivažinėję, tai su naujais purkštukais matom, kad žvakis labai smagiai, tolygiai, tvarkingai dirba, visus vienodai, nėra kažkokio tai vienos ten tamsesnės, šviesesnės, tai šitas labai man patinka. Nu, esmė, kad viskas yra gerai čia, viskas tvarkoja, tik tai kaip ir norėtųsi, kad tą turbą anksčiau užpūstų, nu, bet, žodžiu, čia mes jau tokį pasidarim patys, plius minus paruoštas setupas yra mapinimui, tai sukam viską atgal ir reiks, manau, greitų metu pajudėti link to mapinimo.